O tai ta prasme, ką čia vienaratininkai jūs darot? Gal čia Artūrui, žinai, padarė dabar ir priminė tada. Nu, davai, sėkmės. Thank you.
nemačiau, kas ten.
Kiek rato trukmė? 28 metrų.
Thank you.
Kautonui, tu pirmi ratai? Jep. Malonumo. Kažkaip šiandien nelabai linksma. Oras. Давай на кауну мином. Thank you.
Turim ką nors priekį ar nelabai? Lyg matas kartais. Gaudom tada. Kaip jauties? Kaip jauties, Karol? Ne kažką. Ne kažką? Aha. Nu, bet čia nėra jų daug labai. Labai trintėjai. Tokia jau ta rigidos kaina. Nežinau, man vakar trasa tai smagesnė buvo negu šita. Ai, kažkaip tie single trackai man patiko. Nu, aišku, žvirkelio daug buvo, bet... Nu jo, bet čia, kad ir dvi vėžiai, bet vis tiek virykla.
Thank you.
kūnė. Thank you.
Toli iki kito žmogaus? Kiek?